Šiandien gaminsime grilyje. Patiekalas bus šankauliukai pagal 3-2-1 receptą. 3-2-1 taip, tai yra skaičiai. 3 valandas mes juos kepsime mažoje temperatūroje. 2 valandas apsuksim foliją, tušinsime. Ir 1 valandą išėmę iš folijos aptepsime barbekiu padažu ir dar pakepsime grilyje. Tad apžvelgėme, ko mums reikės šiam patiekalui. Taip. Šiam patiekalui daug ingredientų nereikia. Šankauliukai, kilogramą 700. Čia pasidariau marinato mišinį. Tai yra druska, normalus šaukštas, pipirų, normalus šaukštas, kumino, arbatinis šaukštelis ir kaukazietiški prieskoniai mėsai, arbatinis šaukštelis. Viską išmaišiau ir juo apibarstysime mūsų šankauliukus. Reikės anglių, reikės rūkymui kaladėlių, reikės kardos ir reikės folijos. Na ką, eime pasiruošim grilių. Taip, šį patiekalą kepsime gyvatėlės formos metodą. Sidėsime skardą, jie pilsime verdantį vandenį ir aplinkui apdėsime anglių, padarysime gyvatėlę. Tad skardą taip. Pradėsime dėlioti gyvatėlę. Taip, pirmai kursime pirmus kokius 3, 4, 5 anglis. Aš taigi, vatėlės kampas užkurtas. Jis taip pailiai patrupit degs. Temperatūrą laikysime maždaug 120 laipsnių. Na, grilius paruoštas, ėmė marinuoti savo šankauliukus. Marinavimas labai paprastas, tiesiog imame mišinį ir ant šankauliukų. Šabėlių pusių. Šankauliukai mūsų pamarinuoti. Palaikysime kokių 10 minučių ir dėsime į grilių. Na ką, įsidėsime mūsų skardą į vidurį. Ją pilame karštą vandenį. Jis mums padės laikyti temperatūrą. Apie litrą. Įsidėdame grotelę. Dar pamiršau. Naudosime rūkymui tas kaladėlės. Tai vieną iš karto dedame čia. Ir dvi šalia viena kitos.
Toliau jau mėsa bus apkepusi, mums rūkimo nebereikės. Dedam groteles. Ant viršaus šonkauliukus. Pradžiai šonkauliukai į apačią. Apatinę sklendę uždarome 50 laipsnių pusiau. Viršutinė atidaroma. Pagausime 120 laipsnių temperatūrą. Tada sklendės reguliuosime. O gal ir jų nereikės. Tad laukime 3 valandas. Na ką, draugai, praėjo 2 valandas, pasižiūrim, ką mes turime viduje. Štai mūsų mėsytė. Uždarome. Ir dar valandą. Na štai, draugai, praėjo 3 valandas. Štai. Dabar šitą gabaliuką įsijėmė, įsuksime į foliją. Na ką. Šiuo etapu verčiame šonkauliukus į viršų. Ir gabaliuką įsukame į foliją. Įsukus į foliją, dėsime atgal į mūsų grilių. Ir dar kepsime 2 valandas. Štai, įdėjome į grilių. Uždarome, temperatūra tas pats, 120. Ir dar 2 valandas folijoje. Iki. Na ką, draugai, praėjo vėl 2 valandas. Įsimsime mūsų šonkauliukus iš folijos, aptepsime barbekiu padažu ir dar kepsime 1 valandą. Na, reikės įsimti dabar. Tai, įsimsime mūsų šonkauliukus. Tiesiog bėga visą. Naudosime šį barbekiu padažą ir ištepsime visą šonkauliukų mėsytę. Pusę. Ir tepam. Iš vienos pusės apsiversim, tą patį padarysim iš kitos pusės. Tepam.
šankauliukai sutepti, juos gražinam atgal į mūsų barbekinę. Šiuo metu šankauliukai turi būti į apačią. Grilį uždarome ir dar kepsime 1 valandą. Na štai, mūsų visas procesas baigėsi. Atsidarome. Vau, gabaliukas, vau. Mes jį tuo įsiimsime. Na ką, įsimam savo šonkauliukus. Štai mūsų šonkauliukai. Na štai šonkauliukai mūsų iškepti pagal receptą 3-2-1. Mėsite sunkite tiesiog pati bėga. Draugai, procesas aišku labai ilgas, reikalaujantis daug laiko, bet patikėkit, tai jisai vertas. Bandykite visi, kepkite, skanaukite, ragaukite. Visiems skanaus.